Tai, ką aš pasakysiu, yra labai konfidencialu. Aš noriu padaryti filmą, nes man atrodo, mano šeima manęs nepažįsta. Užkabinai radijo temą, tai kaip tame radijoje atsidūrė? Ką jūs čia man siūlot, kažkokią darbą radijai, kai aš jau norėjau važiuoti į New Yorką interviu filmuoti su pasauliniam žvaigždėm. Aš tiesiog nebenoriu dirbti darbą. Taip norėčiau tiesiog žmonėm dovanot laimę ir jiem įteikinėti tos dešrainius ir grįžti namo ir pažiūrėti teliką. Labas, Simona. Labas, Sandra. Labai man smagu tave čia matyti. Ačiū, kad skiri laiko ir atvykai pas mūsų tinklalaidę. Tai ačiū, kad pakvietėt, kažkaip įvažiavau į Saulėtekio visą rajoną ir prisiminiau, kad ir aš čia kažkada važinėdavau su troleibus, mokydavaus, bet iki jūsų stotelės neprivažiuodavau, nes būdavau kitam universitete. Taip. Bet čia tas visas Saulėtekio vaibas. Saulėtekio vaibas jo prisiminimuose labai stipriai. Taip. Labai džiaugiuosi. Tai iš tikrųjų šiandien nuo to ir pradėsime podcastą, nes visą laiką su pašnekovais nusikeliam į tą vaikystę ir taip truputėlį praeinam per tą visą karjeros kelią. Tai manau, kad bus čia mums įdomu susipažinti ir išgirsti tavo istoriją. Tai pradėsiu gal nuo to tokio klausimėlio apie vaikystę. Kaip tu galvoji, ką tavo vaikystės draugai apie tave pasakytų? Nežinau, aš gal galvočiau, kad jie sakytų, kad aš nepasikeičiau. Man taip atrodo. Taip. Taip. Man atrodo, kad ir su tais, su kuriais mes anksčiau bendraudom, ir dabar mes labai bendraujam. Taip. Ir jie mane pasikeitė, ir aš jam nepasikeičiau. Tai manau, kad tam pačiam mokyklos suolo esam irgi toj pačioj nuotaikoje. Taip, labai smagu. Taip. O kas tada toj vaikystėje buvo? Gal koks nors ryškus prisiminimas yra pačiai, žinai, gal tie patys draugai, pavyzdžiui. Labai smagu, kad girdžiu, kad bendrauja ten ir palaiko ryšius. Nu, aš nežinau, kažkaip, pirmas dalykas, kad mes visi labai gerai mokėmės matematiką. Tai su mano tais draugais mes visi labai mokėmės matematiką. Tai kažkaip mokykloje gal daugiau netgi bendraudavau su berniukais, bet man atrodo gal irgi dėl tų panašesnių hobių ir tos pačios matematikos, kuri mums labai patiko, tai kažkaip iš jų išmokau visokių dalykų, kurie mano gal klasiokiam netaip buvo įdomus ir nežinau, toliau su tais klasiokais ir praleisdom laiką. Tada būdavo, kad aš, kai sirgdavau, jie visą laiką ateidavo pas mane per tarpus, aš jam darydavau valgyti. Tai žodžiu, pas mane ateidavo 10 klasiokų ir aš jam darydavau spageti makaronus. Tai pas mus ten būdavo toks mokslo, maisto ir kažkokio laisvalaikio ir geros nuotaikos, jo, visas tas bendravimas ir tas mokyklos laikas. Man atrodo, kad jie tokie užsispyrę liko savo gyvenime dėl tos matematikos, kurią aš vadinu mano gal tuo pirmoju tokiu azartu pasiekti rezultato sėkmingo, teisingo, nes atsimenu, kad teisingai išspręstas uždavinys, kur tu ten sėdi kartais prie to uždavinio, ten, jau 11-12 klasėje tie uždaviniai sudėtingi labai būdavo iš daug komponentų, bet tas jausmas, kai tu teisingai išsprendi tą uždavinį, man jisai, ta prasme, labai stiprus buvo. Tai kažkaip tas teisingai išspręstas uždavinys, man atrodo, iki šiol jis persekioja. Tik savotiškai, ne kitokia man buvo. Taip, kitokia forma, bet noris visą laiką tą teisingai uždavinį išspręsti. Taip, supratau. O Simona, gal prisiminiau, ko norėjai tapti vaikystėje? Žinai, kai mes visi svajojam, ko nors būti. Tai kokia ta tavo svajonė buvo? Mano pirmoji gal svajonė, kai aš pagalvojau jau apie tai, ko aš norėčiau būti, buvo psichologė. Bet man pasakė mokytoja mano viena, kad sako, tu esi per daug empatiška, per daug jautri ir sako, gal aš tau nerekomenduoju rinkti iš tos specialybės, nes tu sugersi žmonių problemas ir nemokėsi nuo jų atsiriboti. Ir kažkaip man tas labai įstrigo ir aš vis dėlto tada atsisakiau tos minties, nors, kai pamačiau Beatą Tiškevič, kuri visai neseniai pradėjo studijuoti psichologiją, ją įrašiau, nes kažkada filmavau interviu ir sakiau, tu išpildei mano seną svajonę ir man toks buvo labai rimtai, netgi pagalvojau, kad
niekada yra nevėlu kažką tai pradėti daryti, tai visai buvau pamačiusi, kad gal būtų mintis gera paimti ir tą svajonę įgyvendinti. Geras, kaip tik ir norėjau klausti, ar kaip dabar jautiesi, ar nėra to tokio, kad gal ir reikėjo, bet kaip ir sakai, mokytis niekada nėra vėlu. Taip, tai toks sviruoji, bet man atrodo, gal tada, nežinau, priimti sprendimą studijom kažkokiam, jį tiesiog reikia priimti, daryti, tada trupučiuką pasigailėti, kam aš tai dariau, nes man atrodo visi, kurie pradeda studijuoti, galvoja, o Dieve, kur aš čia įsivėliau, bet tie keli metai jie labai greitai prabėga ir tu visas tas žinias jau turi. Galiu patvirtinti. Tai buvo su magistru, galvojau, jėtus, kur aš čia įsivėliau. Bet iš tikrųjų, kai pradedi mokytis, tai kažkaip viskas taip savaime ir gaunasi. Jo, tai ta psichologija, manau, kad buvo ta tokia vaikystės svajonė, bet vėl dėl to paties, nes visada labai patikdavo žmonės, labai, man atrodo, nuo vaikystės turėjau savybę tokią, kad tikrai išklausydavau juos ir matematikos ten reikėjo. Tai vis ieškojau, medžiojau, kur man su tą matematiką daryti. Kaip visgi su ta matematika buvo? Tai patiko, tai ką visgi galiausiai su ją nusprendai daryti? Į kokią mokslo kryptį pasirinkai galiausiai? Įstojau į vadybą, bet po to įsimylėjau radiją ir man ta vadyba, jinai tokia ir liko. Bet tikriausiai tie pagrindai, kur gavai vis tiek. Pagrindai jie yra, taip, bet kažkaip man viskas, metai laiko buvo vadyba, gal, kokia ten vadyba, ta prasme, tiesiog pagrindai mikroekonomika, makroekonomika, visos kažkokios informacinės technologijos, visas tas pagrindas, kas realiai pirmais metais tikriausiai eina visur tas pats, po to tik tai ten kažkas skiriasi, bet po to man viską nustūmė į šalį radijas ir man pasidarė daug įdomių visi kūrybiniai dalykai, tai tas toks, nežinau, mano mokykloje eidavo matematika ir muzikos mokykla, nes aš baigiau pianino klasę, 8 metus grodavau pianinu, bet tokie kaip ir šalies kažkas sakydavo, kad labai skirtingi dalykai, bet esu girdėjusi, kad jie, kaip ir labai panašus. Tų pačių tarsi savybių reikalaujantis abu procesai, tiek matematikos uždavinį teisingai išspręsti, tiek sudėtingą kūrinį iš tikrųjų išmokti. Taip. Tai va. Tai aš kažkada čia visai neseniai sapnavau sapną ir kažkam sakiau, aš sapnavau, kad man reikia matematikos egzaminą laikyti ir kad aš nesusigaudau, ta prasme neatsimenu, tai čia jeigu aš jau tokį sapną pradedu sapnuoti, reiškia, aš esu pavargus ir kažkokį turiu tokį nerimą, tokį pasąmonį kažkur, kurį reikia susitvarkyti. Kartais tie sapnai tokie arba matematikos egzaminas, arba košmaras, kaip man reikia muzikos mokykloje atsiskaitimas ir aš žiūriu natas ir aš suprantu, kad aš, nežinau, kažkokia ten jau priežastis būna tam sapne, kodėl tu nemoki, bet, žodžiu, tai mano du košmarai yra matematikos egzaminas ir muzikos mokyklos atsiskaitimas, kuriam aš esu nepasiruošęs. Čia jau tokie jau atsikeli, sapnai pranašai. Tau reikia pailsėti arba ten kažkokį tai užsivilkusi reikalą išspręsti ir atsikratyti ten tos minties. Taip. Tai čia grinai tokie sapnai pranašai, kur jau supranti, kad reikia kažkur jau ir sustot matyti. Taip. Tai nėra blogai. Gerai tokius ženklus turėti. Išsiaiškini per sapną viską. Taip. Užkabinai radijo temą, tai kaip tame radijoje atsidūrei? Kaip čia taip gavosi, kad išbandėjai šitą reikalą visą? Gavosi netyčia labai, nors radiją visada labai mylėjau, labai klausydavau, tėtis ten tiesiog atsimenu, o Dieve, tik mašinai sėdu, pagarsink radiją, grįžtu namo, dar einu į kambarį tiesiai, net striukės nenusijėmusi, įsijungti radiją, nes visą laiką būdavo labai svarbu, kas ten darosi, muzika, kad groja, tikrai man labai nuoširdžiai patikdavo radijas ir visur jisai būdavo, bet kad aš vieną dieną pati kalbėsiu ten, aš tikrai negalvojau ir manau, kad kažkaip tas noras, kurio tu gal net ne iš tos pusės jį matai, ta meilė, jinai po to kažkaip pavirto į visiškai kažkokią kitą veiklą, kuri ir gyvenimas tapo radijum, o atsidūriau dalyvavusi konkurse vienam
kurio nelaimėjau, bet man pasiūlė darbą radijo ir tada pirmą kartą išgirdau, kad man pasakė, tavo balsas yra tinkamas radijui, ieškok darbo radijui. Tai tą radiją, kurį man siūlė dirbti, jame nenorėjau, bet buvo kita radijo stotis, kuri tik atsiradus ir jau mačiau, kad čia kažkas įdomaus bus, tai taip atsidūriau ZipFM. Ir kalbant apie tą ZipFM patirtį, tai kiek žinau, tikrai palaikai ir gerus ryšius su savo ZipFM partneriu. Tai papasakok plačiau, pavyzdžiui, kaip manai jau dabar vis tiek praėjus per ir skirtingas kitas patirtis, kurias turi sukaupusi, kiek svarbu šalia turėti tą tokį gerą, tinkamą partnerį, vykdant kažkokią ar kūrybišką veiklą, ar galbūt ir savo verslą? Aš manau, kad šiaip gyvenime yra svarbu turėti, užtenka realiai vieno žmogaus, su kuriuo tu labai gerai jaustumės, su kuriuo viskas lengvai eitųsi, kuris tau leistų atsiskleisti, nes būna kartais mes esam su tam tikrai žmonėm, atrodo, tu esi visiškai kitas žmogus, taip? Taip. O tu atsirandi prie kažkokio labai draugo, kur tavo kalbos, ten nežinau, atrodo ir humoras visiškai kitoks pasidaro, nes viskas, eina toj, nežinau, patinka man tas žodis flow, kur atrodo nieko labai nereikia galvoti, bet viskas tiesiog labai lengvai, gerai sekasi. Tai ir su tais partneriais. Partneris su partneriu turi padėti vienas kitam atskleisti tavo kažkokias stipriasias savybės, realizuoti idėjas, nestabdyti ir taip daryti, dirbant kartu, kad viskas tik gerėtų. Taip. Arba būtų taip pat gerai, kaip kad ir buvo. Tai va, partneris partneriui neturi trukdyti. Taip. Man atrodo, kad svarbu yra išgirsti, nes aš, pavyzdžiui, dabar kartais pagalvoju, kiek daug buvo momentų gyvenime, kur kažkas kažką sakė, ar kažkas taip dėmesį atkreipė į tam tikrą, nežinau, idėją. Ir atrodo, tai buvo tiek daug tau duota ženklų, kad ta idėja yra gera ir tu tiesiog jų neinterpretavai, neteisingai gal atkreipiai dėmesį ir nesureikšminai, o reikia sureikšminti, man atrodo. Tai man atrodo labai buvo gerai, kad tą pasakymą, kuris nors man buvo, ką jūs čia man siūlot, kažkokią darbą radijui, kai aš jau norėjau važiuoti ten, žodžiu, į New Yorką interviu filmuoti. Tai su pasauliniam žvaigždėm, bet kažkaip tas visas pasakymas toks, ne iš šeimos, kad tu ten gražiai eilėraštį skaitai, nors tai irgi labai yra svarbu, jau čia yra pradžia, jo, bet iš kažko, kas iš šalies tau atkreipia dėmesį į tai, ką tu gal niekada net nebūtum pagalvojęs, tai šita dalis išmokė ir dabar atkreipti dėmesį į vieno ar kito kažkokio tavo dėto žingsnio sėkmę ir kažkieno reakcijas. Tu labai gerai gali pamatyti, kas iš tikrųjų gali būti sėkminga. Taip. Ir iš serijos nepabandęs nesužinosi, tai tikriausiai reikia bandyti. Jo, reikia bandyti, kartais reikia pasverti, aišku, bet manau, kad labai svarbus momentas vis tiek daryti tai, kas tau patinka, nes niekada nieko nedariau, man atrodo, iš kažkokio išskaičiavimo ar verslo plano. Tai tiesiog būdavo, jauti, kaip būtų faina, kad mes padarytumėm tą ir tu pamatai tą viziją ir viskas darom. Nes tai bus fainai ir visą laiką iš to, kai tau yra smagu, kai tu darai tai, kas tau geriausiai sekasi, kai tu tikrai nuoširdžiai ten neskaičiuodamas valandų kažkokių pradedi kurti, sėdi prie tam gal vieno proceso, kuris iš šalies kažkam atrodytų, jis yra nelogiškas, kodėl jūs čia, nežinau, nes mes ten, pavyzdžiui, per radijo visą tą etapą tikrai esam darę net nepaaiškinamų dalykų, kur kiti net nesuprastų, kodėl jūs ten visą sėdit savaitgalį ir varstot kažkokius raištelius į skrajutės, nors, mums atrodo tai svarbu bet čia, kaip mažas pavyzdys. Pradedi daryti tai, kas tau labai patinka, neskaičiuoji valandų, tai tada, nežinau, viskas visada pasiteisina.
Nes tu nedarai dėl kažkokio rezultato, kuris gal nebus toks, koks tu nori, bet tu darai dėl proceso ir tau tas procesas toks yra geras, kad po to vis tiek rezultate yra fainai. Arba tu procesą turėjai gerą, bet dažniausiai iš gero proceso atsitinka ir geri rezultatai. Kai jauti, kad yra fainai, nes tikrai pati esi labai veiklus žmogus, tai ar neatsitinka taip, kad atrodo ir tas fainai, ir čia reikia pabandyti, ir kur tada atrasti tą tokią pauzę, kada suprast, kur jau gal ir nereikia bandyti? Ar pačiai jau pavyko atrasti tą gal suvokimą, kur jau reikia stabdyti? Buvo iš tikrųjų vienas etapas, nes kai tu jau pradedi kažką vieną dalyką, kažkokį padarai gerai kitą, tada atsitinka situacija, kad tau pradeda kiti labai siūlyti įvairiausius projektus, ar prie kažko prisidėti, ar ten tą padaryti. Ir pas mane buvo tikrai toks etapas, kai aš per daug dariau dalykų ir nebejaučiau malonumo. Ir kažkada dabar čia buvo toks labai įtemptas laikas, kur irgi buvau per daug tai pasakiusi. Ir toks vienas pirmadienis aš važiuoju namo ir aš tiesiog jaučiu tą jausmą, kurį esu jautus prieš 10 metų gal. Ir mane truputį išgąsdino, nes aš supratau, kad aš taip gerai gyvenau, darydavau tik tai kažką tokio, kas tikrai yra išjausta, ką aš tikrai noriu daryti, ne dėl kažko, kas man ten pasiūlė, man prizizė, bet tik tai, ką aš jaučiu, netimdama ten iš savęs laiko, iš savo miego laiko, čia tas, kai jau pradedi tuos egzaminus sapnuoti, supranti, kad, kažkas jau negerai jo yra. Tai tikrai buvo laikas, kur aš visada prisimenu tokius mane pačią gal net šokiravusius mano pačios jausmus, kur vienas aš sėdžiu prie žalio tilto kamštį, lyja lietus, aš sėdžiu mašinai tokia žiauriai užsiknisusi ir aš žiūriu į ten laidai tokie eina elektros ir sėdi balandžiai, sėdi krūva balandžiai, aš taip žiūriu tos balandžius, galvoju, kaip aš pavydžiu tiem balandžiam. Ta prasme, tiesiog čia sėdė, jam nieko nereikia daryti, nieko nereikia atsakyti kažkokius klausimus, išspręsti, dar ten važiuoti, savaitgalį dar nes toks buvo laikas, kur tu paprastom dienom dirbi, aš dirbau ofisinį darbą, kūrybinį darbą, savaitgalį turėdavau daug renginių ir dar ekstra buvau, atsimenu, pasiemusi ten kažką daryti, kur man jau, tas aš turiu vyti save, ne kartu su savimi einu arba prieki, ten kaip dabar mėgstu atsikelti iš ryto, padaryti kažką, kur diena tokia tada lengvesnė, gali kažką malonaus nuveikti ir toks, nežinau, ramiau į viską žiūrėti, bet ten tiesiog būdavo, tu visada nespėjai kažko ir tave tai taip vargina. Ir kitas, atsimenu, buvo, važiuodavau visada, kažkaip esu iki šiol man degalinių darbuotojų darbas atrodo labai fainas. Man atrodo, kad ten visi atvažiuoja tokie laimingi. Su gera emocija. Sau leisti suvalgyti tą dešrainį, nusipirkti bandelių, nes aš ten, pavyzdžiui, dešrainį niekada nevalgau, bet jeigu važiuoju kokią ilgą kelionę, pavyzdžiui, man reikia į Klaipėdą, aš visada suvalgysiu dešrainį. Ar ten dabar beigelį valgau tokį, valgau bandelę su klevų sirupu, geriu kavos ir pas mane mašina yra puota. Ir aš galvojau, kad visi ateina į degalinę su tokia nuotaika ir iškepti tą dešrainį ir įteikti. Tai čia tiesiog yra, atrodo, tu kaip, nežinau, vaikam ledus dėliotum į šitos... Dovanotum gerą emociją. Gerą emociją. Tai man būdavo, aš atvažiuoju nusipirkti tą dešrainį ir galvoju, kaip aš norėčiau dirbti degaliniai, padirbu degaliniai, tada grįžtu namo, nes man visą laiką atrodo, aš tiesiog nebenoriu dirbti darbo, kuriame reikia galvoti, organizuoti, styguoti kažką. Man atrodo, aš taip norėčiau tiesiog žmonėm dovanoti laimę ir jiem įteikinėti tuos dešrainius ir grįžti namo ir pažiūrėti teliką. Ta prasme, man atrodė, idealus gyvenimas šitoks. Kadangi turiu dukrytę,
tai visada stengiuosi viską pasidaryti. Būna tikrai, kad taip neatsitinka ir vakare kažką man dar reikia padaryti, bet kad tu viską nudirbi ir tau vakaras yra, tu 100% būni su ją, žaidi, gamini maistą, bet tu būni tam tiesiog rutinos kažkokių namų buities reikaluose. Nusipirkau dabar tokį lygintuvą, su kuriuo labai paprasta lyginti yra. Tai, o Dieve mano, aš nueinu į antrą aukštą, įsijungiu televizorių, nes tam kambarį yra tik tai sofa, ten svečių kambarys, didžiulis telikas ir dabar lyginimo lenta. Ir aš lyginu. Aš, ta prasme, man buvo vienas šeštadienis, aš išlyginau visą patalynę, nes man labai patinka, pas mane būtinai, aš tokia tam tikrose vietose esu labai chaotiška, kitur esu labai, ta prasme, viskas turi būti idealiai. Tai, pavyzdžiui, namie ten gali būti kažkokie indai palikti, aišku, ten viskas taip, jau turi būti aptarkyta, bet lova, kad ir kokiam aš būčiau, kažkokiam blogam skubėjimo etape, pas mane būtinai lova turi būti paklota. Nes jeigu yra lova nepaklota, reiškia, ta prasme, viskas, aš jau krentu į duobę nuo visko. Tai pas mane, kad ir kaip skubėčiau, ar jau net vėluoju, būtinai turiu lovą pasikloti. Tai man lovoje turi būti visada gražiai išlyginta patalynė. Tai aš stovėjau, žinok, tą patalynę lyginu, aš pažiūrėjau filmą, man ta prasme, aš galvoju, o Dieve, kokia aš esu laiminga. Tai va. Tai čia beveik įsigyvendino tas balandžių manifestas, žinai, kur atrodo, kad yra akimirka, kur visgi tu gali visiškai pasimėgauti procesu ir tokių, kur nebūtinai tai su darbu susiję ar su kažkuo, bet visiškai apie kitką. Turi labai daug veiklų skirtingų ir net kai žvelgiam atrodo, žinai, kaip sakom, nuo tos vaikystės iki dabarties ir netgi dabar pokalbėje, kiek visko aptariam. Kas tave įkvepia? Vis tiek, iš kažkur to įkvėpimo reikia pasisemti. Tai kas tau yra įkvėpimas? Nežinau. Man labai patiko, toks yra Kristijonas, jis robotikos vienas iš įkūrėjų, jo tėtis įkūrė robotikos akademiją, kai Kristijonas dar toks berniukas gal buvo, mes susipažinom, jaunuolis, dabar jau jisai jaunas vyras yra ir jis tą robotikos akademiją aš supratau, ten pilnai, žodžiu, prižiūri. Tai su Kristijonu kažkada filmavau interviu ir man ir dabar būna kartais, tarkim, kažkokį gyveni, gal tokį ramiau, galvoji, gal kaip čia, ką čia daryti, gal sunku išjudėti. Būna kartais toks etapas, kai tu, ar kažką kuri labai, dar ten nori idealiau, bet atsimenu, Kristijono buvo labai geras pasakytas dalykas. Kai tu pradedi kažkokį veiksmą padarai, pradeda viskas akumuliuotis. Ta prasme, kad vienas veiksmas įtakoja kitą veiksmą ir, žodžiu, viskas toks užsisuka tada varikliukas, kad tada nebesigauna kitaip iš tikrųjų. Tai aš manau, kad kažkokia būna pauzė, tai irgi būna pauzė, tu ilsiesi, galvoji, ramiai, bet realiai visą laiką sukasi. Mintis sukasi. Kartais tu sąmoningai ten ne, bet vis tiek tau sukasi. Aš dar turiu savybę viską užsirašinėti, tada iš tų užsirašinėjimų ten pasidaryti savo išvadas. Ir tas varikliukas sukasi, tada tau visada yra svarbu daryti kažką įdomaus. Tai man atrodo, kad mano veiklos jos visos buvo labai ilgalaikės. Ir, kažkokie būdavo trumpesni tokie intarpai, kažkokių, tarkim, ten projektų, bet šiaip pagrindinė veikla, tai vienas ten projektas 14 metų, bet tame projekte dar ten daug projektėlių, kitas projektas 10 metų, bet ten dar visokių. Bet visi tie dalykai buvo tai, kas man labai patikdavo ir aš pripratus esu prie to, kad reikia daryti tai, kas tau labai patinka, nes tada viskas yra, viskas bus gerai. Tavo naujausias projektas apie tave, tai dokumentiniai filmai, ne apie žmonės, apie jų istorijas ir šeimas, tai kaip šita idėja tau gimė? Jinai gimė kaip ir visos kitos, tiesiog iš kitko, iš kažkokio pastebėjimo, į kurį aš atkreipiau dėmesį ir pagalvojau, kad televizijos laidą mes kuriam tam, kad parodytumėm žmonėm,
bet ne visi nori į tą televizijos laidą eiti, bet savo gyvenimo istoriją mes turim kiekvienas ir jinai tikrai yra mums labai įdomi. Mes daug dalykų nutylim, bet nenutylim savo artimiesiam pasakyti. Kartais ir artimiesiam, tai dabar pavyzdžiui būna žmonių, ten, kurie kreipiasi, sako, aš noriu padaryti filmą, nes man atrodo, mano šeima manęs nepažįsta ir aš noriu daug ką pasakyti ir parodyti ten per šventę. Arba kažkas nori tiesiog, ta prasme, pasakyti dalykus, kurių gal mes, lietuviai tokie dažnai būnam per kuklus ir tarsi tu turi tą savo jausmą, bet ne taip gal moki išreikšti, susitinki ir nepasakai, nežinau, ten tarp šeimos bendravime, ypač ten kažkaip tėčiai, mamos dažnai atviresnės būna, bet tėvai tokie būna santūresni, vaikai tada irgi tiem tėvam, apie tėčius kalbant, ne taip išreiškia tą meilę, bet atrodo, tu taip norėtum, kad jis žinotų. Tik kiek aš čia dabar dariau tų filmų, ar ten kažkokių savo tėvams sugalvoja surprizą padaryti, tai tos reakcijos arba ką jie ten žmonės prišneka, ta prasme, jie pasako pačius tokius jautriausius, pačius juokingiausius dalykus, prisiminimus, kur ten tėvai gal net negalvojo, kad jiem ten tas momentas buvo svarbus ir po to tu viską, tai nėra kažkokie padriki pasisakymai, tu viską po to sudedi į vieną viso žmogaus gyvenimą, kurį ištransliuoji ten per 40 minučių, tai gaunasi tokia labai išsami serialo serija su daug elementų apie tavo paskutinį 40 metų, pavyzdžiui. Nes buvo, pavyzdžiui, irgi istorija, kai su vienu žmogum kalbėjau ir sako, kiek komandai dirba žmonių, aš pasakiau skaičių, sakau, kodėl jums tai svarbu turėtų būti, nes iš esmės, kaip ir rezultato, tai niekaip nekeičia. Sako, man yra svarbu, kiek mano istorija išgirs žmonių, nes tai, ką aš pasakysiu, yra labai konfidencialu. Tai tie filmai, jie labai skirtingas priežastis turi. Vienos yra pradžiuginti, kitos yra netgi kaip palikimą kažkam nori palikti dėl kažkokių liūdnesnių netgi priežasčių. Simona, norėčiau tavęs paklausti mūsų kozerinio laidos klausimo, tai apie tą alter ego vidinį. Tai jeigu reikėtų įsivaizduoti kokį nors gyvūną, kuris tai gyvūnas galėtų būti, kuris apibūdintų tą tavo asmenybę geriausiai? Praeitą savaitgalį dar su dukryte važiavom, yra tas toks čia mėgiamas prie Trakų alpakų ūkis. Tai kiekvienais metais vis nuvažiuojam ir aš nuvažiuoju ir aš žiūriu tas alpakas ir aš prisiminiau, dabar tik dėl to ir prisiminiau, nes atsiminiau, kaip mano veidą visada dėdavo ant alpakos, nes jų irgi šukuosena, va tokia. Ir aš žiūriu vaikštą visur tos alpakos, galvoju, čia visur galima būtų tą mano galvą senąją klijuoti, kur ant akies tie plaukai užkritę yra. Tai mane su alpakom dėl šukuosenos asocijuodavo žmonės. Tada mokyklai mano tie klasiokai matematikos, mano visi draugai buvo įdėję man pravardę Karosaitė ir aš sakydavau, paskui, kai sužinojau, sakydavau, kodėl? Sako, nes aš sėdėdavau pirmam suole ir o už manęs sėdėjo klasiokas Valentas, kuris yra genijus, ta prasme, jis ten protingiausias tikriausiai žmogus, kurį aš pažįstu. Visiškas wunderkindas. Ir kitas klasiokas Saulius, kuris irgi be galo protingas yra. Ir, žodžiu, jau čia buvo matematikos toks, lizdas stipriausias. Tai kai ką nors aš nežinodavau, matyt, gal ten per kontrolinį kokį ar ką, reikėdavo ten pas mus labai rimta būdavo ten toj matematikos pamokoje, tai jie man sakydavo, kad aš atsisukdavau, nes, tikriausiai, jeigu, nenorėčiau, kad nebijočiau, kad manęs pamatys, tai tiesiog atsisukčiau ir klausčiau. Bet kai atsisukdavau slapta, tai jie sakydavo, kad aš tokia susikaupus būdavau ir aš lūpas kažkaip labai taip pastatydavau ir atrodydavau kaip žuvis. Dėl to jie man tą pravardę įdėjo. Tai čia būdavo matematikos nežinojimo veidas, dėl ko gavau pravardę tokią, kuri iki šiol aš ją ten visą laiką prisimenu. Tai, bet pati su jokiu kažkokiu
nežinau, gyvūnų niekada gal savęs, taip nesėjau. Tai kai išgirdau, kad jūs visada užduodate šitą klausimą, įvedžiau ChatGPT paklausti, koks tai būtų gyvūnas, jeigu aš esu smalsi, labai užsispyrusi, energinga, aktyvi ir viską noriu veikti. Tai žinai, kokį man išmetė? Nusakyk. Labradorą. O, prašau. Ir aš galvoju, gal ir nieko visai. Galvoju, kokį nori, žinai, išmest, kažką tokio, tokio įdomesnio gal. Kitokio. Bet iš tikrųjų negaliu pykti, kad mane sutapatino su Labradoru. Po to rašau, o jeigu ne šuo? Sako, tai gal voverė? Voverytėgi tokia aktyvi yra. Tai gerai galvoju, tai gal tada būsiu Labradoras. Tai žodžiu, renkamės Labradoro kaip tą alter ego. Tai išeina tarp Labradoro ir alpakos. Ir karosaitės. Tai, čia jau užduotis mūsų grafikos dizaineriai, sėkmės Gabrielė. Galės padaryti taip alpakos šukuoseną, tos karoso lūpas ir Labradoro kūną. Pažiūrėsim. Bus įdomu. Gerai. Ačiū tau labai, Simona, kad pasidalinai nuoširdžiai savo istoriją. Manau, kad čia dar galėtumėm 2 valandas kalbėtis ir būtų dar ką pasakyti ir papasakoti. Tai labai ačiū, kad buvai su mumis ir ką lauksime epizodo. Gerai. Ačiū, kad pakvietėt ir lauksiu savo naujos profilio nuotraukos.